Labas, kaip laikaisi, mano vardas Gediminas, aš esu verslo treneris ir šiame video su tavimi noriu pasidalinti apie vieną svarbiausių charakteristikų sėkmei tinklinio marketingo versle. Tad jeigu žiūri šio video įrašą, padaryk man paslaugą, parašyk grotelės įrašas į komentarus, jei esi naujas arba nauja, jeigu pirmą kartą žiūri vieną iš mano video, būčiau dėkingas, jei parašytum naujas arba naujai komentarus, norėčiau pasakyti tau labas, pasveikinti tave prisijungus prie mūsų bendruomenės. Na ir žinoma, jeigu gausiai šio video naudos arba manai kažkam kitam šis video galėtų būti naudingas, būčiau nepaprastai dėkingas, jeigu pasidalintum šio video ir parašytum į komentarus pasidalinau. Arba gali tiesiog užtaginti, pažymėti savo draugus, komandos narius komentaruose žemiau, kad jie taip pat pamatytų šį video. Taigi, kokia ta viena svarbiausių charakteristikų sėkmei tinklinio marketingo versle? Ir aš turiu čia omenyje charakteristiką, kurią tu turi išsiugdyti, taip, arba galbūt kažkas kitas pavadintų tai ne charakteristika, o įgūdžių net. Taip, įgūdis, kurį turime išsiugdyti. Ir tas įgūdis anglų kalboje, ta charakteristika vadinasi being coachable, taip, o lietuvių kalboje tai būtų būti apmokomu. Ką tai reiškia būti apmokomu? Tai reiškia sugebėti klausyti instrukcijų. Ir atrodo, na, Gediminai, tu čia pasidalinai naujieną. Na ir kvailas čia patarimas. Taip, kas nemoka klausyti instrukcijų? Juk visi moka klausyti instrukcijų, ar ne? Visi gali klausyti instrukcijų, bet ne visi moka klausyti instrukcijų ir nori klausyti instrukcijų. Ir labai dažnai problema, kuri yra versle, kai ateina naujas žmogus į tinklinio marketingo verslą, problema nėra, kad žmogus nežino, ką daryti. Problema nėra, kad žmogui trūksta žinių. Dažniausiai problema yra, kad žmogus jau viską žino. Kai sako, jeigu stiklinė pilna, į ją negali dapilti nieko, taip, nes jinai jau yra pilna. Tai jeigu žmogus ateina su požiūriu, kad aš jau viską žinau ir taip, aš jau viską suprantu ir taip, aš jau viską moku ir taip, tada labai sunku tam žmogui padėti, taip? Nes tas žmogus, aišku, negauna rezultato, nes iš tikrųjų nežino, ką tiksliai reikia daryti ir kaip, bet kadangi turi požiūrį, kad aš jau esu pati protingiausia ar pats protingiausias, aš jau viską žinau ir taip gerai, labai sunku tą žmogų išmokinti kažko naujo, taip? Dėl to būtent labai dažnai pastebiu, kad žmonės, kurie gauna geriausius rezultatus, tai yra žmonės, kurie yra apmokomi, kurie šiek tiek padeda ego į šoną, šiek tiek nusižemina, taip, ir sako, okei, čia yra nauja veikla, aš šito dalyko nesu daręs, arba net jeigu esu daręs, nesu gavęs rezultato, reiškia, aš ateisiu su atviru protu ir tiesiog darysiu, kas man yra parodoma, pasakoma, kokias instrukcijas gaunu. Ir vėl pamatau, kad va tokie žmonės, kurie ateina būtent su tuo buvimu apmokomu, su tokiu požiūriu, gauna ženkliai geresnius rezultatus. Pastoviai tai matau. Taip, neperseniausiai viena moteris prisijungė prie mano komandos ir jinai yra beprotiškai apmokoma. Aš duodu ją instrukciją, va dabar padaryk šitą dalyką. Bum, už kelių minučių jau jinai padarė. Dabar va rašyk va tokią žinutę. Bum, jau jinai padarė. Dabar va paklausk va šito. Bum, jau padarė. Taip, reiškia, viskas seka pažingsniui. Ir tokiu būdu tada ženkliai didesnis šansas, kad tas žmogus gaus rezultatą, nes jisai nenukrypsta nuo kurso. Tas žmogus neimprovizuoja, nebando išradinėti dviračio, nebando apsimesti pačiu protingiausiu pasaulyje, o pasiduoda mokymui, pasiduoda būtent instrukcijom. Taip? Ir tokiu būdu gali gauti geriausią rezultatą. Taip? Dėl to, kad mes patys pradžioje tikrai nežinome tiksliai, ką ir kaip daryti. Bet aš žinau, kai aš pradėjau tinklinio marketingo versle, aš turėjau ego, kokio dydžio, taip? Aš buvau pats protingiausias, aš viską geriau žinau. Ir aš iš pradžių atsisakydavau būti apmokomu, atsisakydavau sekti instrukcijomis, taip, nes aš galvojau, kad aš geriau viską suprantu, taip, ir dėl to negavau rezultato labai ilgą laiką, taip. Ir vakar kaip tik turėjome irgi komandos pripažinimo skambutį ir vėlgi, viena aukščiausių lygių pasiekusių merginų, ką pasakė jos lyderė, sako, šita mergina yra tokia apmokoma. Aš jai duodu kažkokį tai patarimą, bum, jinai jau pritaikė. Aš jai duodu kažkokią idėją, bum, jinai jau panaudojo. Reiškia, vėlgi daro tai, ką jai sako jos lyderis ir jinai gauna rezultatą, kyla per lygius ir pasiekusi vieną aukščiausių lygių būtent praeitą mėnesį, taip, iš naujų kvalifikacijų. Kodėl? Dėl to, kad būtent yra apmokama.
Tai pirmas dalykas, kurį noriu tau patarti, tai stenkis šitą savybę išugdyti savyje. Žinau, kad visi sakysite, o aš jau esu apmokamas, bet gerai pagalvok. Ar tikrai tu klausai visko, ką tau sako tavo lyderis? Ar tikrai pritaikai viską, ką išmoksti mokymuose? Ar tikrai seki instrukcijų? Ar bandai keisti sistemą? Ar bandai išrasti dviratį iš naujo? Ar bandai kažkokius savais būdais daryti ar panašiai ir negauni rezultatą? Tai jeigu tu darai savais būdais ir tu gauni superinį rezultatą, jėga, varyk toliau, taip? Bet jeigu tu negauni rezultatą, jeigu tu esi užstrigusi arba užstrigęs, galbūt laikas išmokti klausyti tų instrukcijų. Ir tada antras dalykas, ieškok žmonių savo komandoje, kurie yra apmokomi. Taip, neretai būtent nauji augantis lyderiai tinklinio marketingo versle klausia, na, o tai su kuo man reikėtų daugiausiai laiko praleisti? Kam man daugiausiai laiko skirti versle iš komandos narių? Skirk daugiausiai laiko tiem žmonėm, kurie klauso tavo instrukcijų. Ir mažiausiai laiko tiem, kurie neklauso. Nes jeigu tu leisi visą laiką su tai žmonėmis, kurie neklauso, ką tu jam sakai, nedaro, ką tu patari, kokia prasmė? Tai iššvaistytas tavo laikas. Bet jeigu tu praleisi didumą laiko su tai žmonėmis, kurie klauso tavo instrukcijų ir daro, ką tu pasakai, tu žinosi, kad tu investuoji savo laiką būtent geriausioje vietoje su geriausiu žmogumi, kuris būtent padarys tai, ką tu sakai ir gaus norimą rezultatą. Tai va, toks patarimas šiandien. Tikiuosi, kad buvo naudinga. Jeigu buvo naudinga, būčiau nepaprastai dėkingas, jeigu pasidalintum šio video. Ir taip pat, jeigu tave domina tapti geresniu lyderiu savo versle, tada kviečiu tave į naują kursą, kuris prasidės birželio mėnesį, tai yra lyderystės sertifikacija. Tai bus 12 savaičių kursas internetu, kur kas savaitę gausi po pamoką ir užduoti, kad taptum geresniu lyderiu arba lyderė. Ir tada rugsėjo pradžioje turėsime gyvą renginį Kaune, 10 valandų dirbtuves, kur dar labiau pagilinsi savo žinias ir dar daugiau išmoksi apie lyderystę ir dar daugiau pritaikysi praktiškai. Taip, tai 12 savaičių internetu plus gyvas renginys Kaune ir gale tu gausi būtent savo sertifikatą, savo diplomą su tavo vardu lietuvių ir anglų kalbomis, kad tu būtent įvykdai šitą, pabaigai šitą 12 savaičių kursą ir sudalyvavai gyvame renginyje. Visos pamokos bus įrašomas, net ir gyvas renginys Kaune, dėl to tau liks įrašai viso būtent kurso visam laikui. Jeigu domina, spausk nuorodą šio video aprašyme, ten rasi visą informaciją, tik tai 100 vietų į šitą kursą, tad rezervuok savoje vietą, kuo greičiau, jeigu nori sudalyvauti. Geros dienos ir iki greito. Čiau, čiau, viso, iki.